Sveiki, šiandien parodysiu, kaip parsisiųsti CS2 čytus. Iš karto įspėju, nenaudokit šitų čytų, ar šiaip apskritai jokių čytų, casual ar competitive lobbies, žodžiu, kur yra su kitais žmonėm. Nebent jūsų draugai ten tik tai yra, arba workshop mapas. Tai jeigu ne su draugais arba workshop mapas, tai tiesiog nenaudokit čytų, nes gadinat žmonėm tiesiog žaidimą. Ir didelė tikimybė gaut baną. Nu gerai, bet po šito įspėjimo galim eiti į patį atsisintimą. Tai atsidarykit savo naršyklę, aš Edge'ą dabar naudosiu. Rašykit Undetect. Atidarot. Spaudžiat CS2 cheat. Spaudžiat free cheat. Galite nusipirkti, bet aš free naudosiu. Spaudžiat download. Sako, kad unsafe. Tai aš keep paspausiu. Jum aišku, antivirusas tikrai detektins, tai jį išjunkit tiesiog. Arba jeigu vis tiek detektina, spauskit ten, kur tai mes virusą, bet čia nėra jokio viruso. Žodžiu, spaudžiat allow this device ir take action. Arba jeigu kitus antivirusus naudokit, tai kažką panašaus padarykit. Tada įsiekstraktinkit, aš naudosiu WinRAR iš ekstraktimo. Atidarytą palikit. Mums jo dar reikės. Tada atidarykit Steamą. Pasijungia CSGO, jau pajungtas pas mane. Opa, automatiškai pasijungia, įsivaizduoja. Tada kai pasijungia CS'as, atidarykit Undetect failą. Spauskit more info, run anyway. Spauskit. Ir jums sakys piną įvest. Piną galit gauti iš tos pačios svetainės. Eina vėl CS2 cheats, free cheats ir va šitą piną nusikopijuokit. Ir čia įdėkit enter ir jums turėtų rašyti injected. Ir užsidarys po 5 sekundžių šitas langas. Ir kai nueisit į žaidimą, jeigu paspausit insert ant klaviatūros, jums išmeš šitą lentelę. Aš ką naudoju, aš naudoju 10 smooth. Galit vieną, bet labai akivaizdžiai matysis, tada mygtuką šoninį pelės naudoju, triggerio nenaudoju. Ir ESP naudoju ir theme ten, man atrodo, 8. Theme tai tiesiog pakeičia, kaip atrodo ESP. Tai gerai, dar, jėtus. Tai gerai, dabar einam į workshop maps. Pasijungia mapą. Man atrodo, reikės kitą mapą naudot. Kai esat game. Pažiūrėjau mano įmą šiaip. Matot, kas geras. Nu, žodžiu. Kaip matot, nieko gero. Aišku, čia ne tas accountas, ne tai settingai viskas, bet... Spaudžiam. Šitai nejungti. Dar matot, kaip iš karto matosi šitie. Nusikonfigūruojam. Bam. Pasikeis spalva. Dar matot, jokio imboto nėra, bet jeigu aš paspausiu tą mygtuką, kurį aš čia nustačiau, jį galima nustatyti paspaudus rodyklę į dešinę. Ir tada pasirenka mygtuką, matot, pasikeičia skaičius. Dar jeigu aš laikau tą mygtuką, matot, man prie artimiausio pradeda eit, bet matot, jisai labai, tipo, taip keistai trekina.
Jeigu aš smoothnessą pasidaryčiau, pavyzdžiui, vienas, jisai man iš karto taip, matot, nušoka ir man iš karto trekina. Pavyzdžiui, 10. Žodžiu, veikia. Triggeris ką padaro. Tiesiog irgi tą pačią mygtuką ir tu kai laikai aimbotą, jis tau automatiškai už tai šaudo. Tavapui čytų nereikia. Jeigu jūs ant tavapo čytus naudojat, tai nesuprantu, kaip žaidžia CS:ą. Man atrodo, reikėjo man nustot žaisti. Nu, žodžiu, toks tutorialas iš manęs. Dar kartą pasakau, nečytinkit. Ir viso gero.